Šita programa buvo sukurta tokiems žmonėms, kurie arba jau yra lyderystės kelyje, vadinasi, galbūt ką tik tapo komandų vadovais, galbūt kuria savo verslą, galbūt jau yra kelionėje tos lyderystės, o galbūt dar nėra, tačiau norėtų ten būti ir jaučia, kad viduje aš turiu tą potencialą. Tai dėl to buvo ir sukurta ta programa tokiems žmonėms, tokiam lyderystės suvokimui. Ta programa yra visiems tiems, kurie nori būti lyderiais savo sritise, kad ir kokia ta sritis būtų. Žinau, kad kartais vis dar dėl kažkokios priežasties yra tas požiūris, kad aš pats galiu, iš tiesų mes visada su kitais galime daugiau, čia vienareikšmiškai. Ir ypatingai toje karjeros fazėje, kurioje mes norim kažką keisti ir čia jau nebe apie amžių yra kalba. Vienas studentas gauna vieną mentorių. Ir yra mentoriai ir studentai sudėliojami pagal norus, pagal industrijas, pagal kažkokias asmenybinius aspektus. Ir tai yra tas žmogus, su kuriuo tu gali įsikvėpti. Tai yra žmogus, kuris yra daug pasiekęs jau to industrijoje, tai yra C lygio vadovas arba tai yra kažkoks žinomas Lietuvos lyderis kažkokiai kitoje industrijoje. Ne. Karūną nusiėmė prieš ateidamas į universitetą. Ta situacija, kai žmogus ateina ir arba pakeičia darbą, arba pereina į aukštesnę rolę, arba sukuria savo verslą, tai čia yra klasika. Čia yra programos klasika. Čia tas atsitinka arba programos per pirmusius 12 mėnesių, arba po to jau ką tik baigus programą. Kai tu išvyksti į visai kitą tokią šalį, išlipi iš savo komforto zonos, mokymasis yra kitoks. Dėl to ir padarėm tą vieną iš pasirenkamųjų modulių, dalykų, gali skristi į užsienį ir mokytis intensyviu formatu užsienį. Tai čia būna savaitė arba pusantros užsienio šalyje, kur yra sudėliota programa, vizitai į įmonės, susitikimai su žinomais to šalies lyderiais, kultūrinis verslo pažinimas ir panašiai. Ir tenais intensyviai mokaisi. Stipri ir maža, dėl to. Stipri ir maža. Jo, stipri ir maža kaip aš. Jo, bet dabar gal visai neblogai tas rožinis tonikas. Ne, tas rožinis tonikas takes used to. Reikia prie jo priprast. Aš pirmą kartą paragavau, man buvo toks, kur nesupranti, bet šiaip po to tai man labai patinka. Tai tą patį? Ta patį. Ačiū labai, dėkui. O tavo, ką turite? Aš tai ryte geriu ir aš nežinau, kad aš gal per savo gap yearą atradau, kad aš gert kavą su grietinėlė būtinai. Ta kavos grietinėlė turi, nes man su paprastu pienu, jinai kažkokia tokia, bet grietinėlė turi to. Bet tokia, jo, poskanių geras. Ir aš darau visą laiką su tuo moka kavinuku. Tai kiekvieną rytą ir jinai, nes jinai labai stipriai būna ir tada užsipildi tos grietinėlės ir jinai tiršta. O man patinka sviestas ir man patinka grietinė. Tai čia tas pats ir per kavą. Ačiū. Žinai, kalbant apie espresso toniką, tai pirmą kartą espresso toniką paragavau New York'e. Čia ne šį kartą, kai buvau New York'e, bet jau prieš daug metų buvau New York'e ir atėjau į vieną kavinukę ir jie sako, čia žinokit, naujiena. Tuo metu niekur dar nebuvau mačiusi, paragavau ir patiko. Tai va, smagu atrasti tą ir Vilniui. Tai smagu ir kad galime susėsti ir labas Vita, atsigerti kavos kartu. Oi, pagaliau. Espresso tonika ir Vilniuje, ir mini New Yorkas Vilniuje. Tai visiškai. Ačiū, kad sutikai ir prisėsti ir pašnekėti. Ir kadangi, kaip čia pasakius, aš turiu glaudesnį ryšį, tai kadangi tu buvai mano studijų programos vadovė, globalios lyderystės ir strategijos, vairą perduosiu tau. Papasakot trumpai, žinau, kad gal trumpai nelabai gausius, nes gyvenimas, taip sakant, spalvingas ir su labai daug patirčių, bet kaip nors, papasakot, kas esi tu ir kodėl mes esam čia ir kas yra globali lyderystė ir strategija. Dabar kaip čia susisteminti, ar ne? Esu Vita, jau paminėjai, labai džiugu matyti tave. Čia kai klausia, ką daro mano studentai, tai sakau viską, kartais sėdi prieš mane ir klausia dalykų. Gal tokie įdomesni dalykai, kuriuos nebūtinai visi žino, girdi tą mano istoriją, jog grįžau į Lietuvą po 11 metų, tai žinai, kiti gal ne. Grįžau iš Australijos, prieš tai gyvenau kitose šalyse ir kai grįžau į Lietuvą, tapau jauniausia Lietuvoje profesorė, tai nežinau, dabar gal jau yra jaunesni už mane yra, bet tuo metu buvau, tai dažnai sumaišydavo mane su studentė spėju. Manau, kad tikrai tikiu. Tai va, to šiaip kas aš esu aktyvus žmogus. Mėgstu adrenaliną,
lipu aukštai, važiuoju greitai, gyvenu aktyviai. Tai čia gal geriausiai mane susumuoja. Na, o globali lyderystė ir strategija, kurią pats įsibaigęs, tai yra mano širdis, mano programa, kurią kūriau, dėl kurios grįžau į Lietuvą ir kurią labai Tai didžiuojuosi. man iš karto natūraliai kyla toks klausimas, kadangi vis tiek ir gyvenai užsienyje ir tikrai kaupiai tą patirtį ir aišku, kadangi esi ir veiklus ir labai aktyvus žmogus, tai kokio stimulo vedina, bet tau gimė ta idėja kurti tokią programą ir burti tos pačius dėstytojus ir žmonės, kurie, sakykime, rinktų kartą, kurie būtų suinteresuoti lyderystės tema. Labai teisingai pasakėjai, lyderystės tema, bet lyderystės tema ir pargrąžino iš tiesų mane į Lietuvą. Aš visada sakau, kad niekada nebuvau tas žmogus, kuris išsikraustė iš Lietuvos, nes čia buvo negerai. Visuomet galimybės tiesiog tokios atsirado ir iš tiesų labai džiaugiausi galimybę grįžti į Lietuvą ir kurti tą programą. Žinai, gal atsakysiu, klausimą beveik. Gerai. Žinai, dar klausimas yra, o kur geriausia ta lyderystė? Kurioje pasaulio vietoje geriausia ta lyderystė daryti? Ir aš dažnai sakau Lietuvoje. Todėl, kad Lietuvoje, mano nuomonė, yra labai daug tų nertų darvonų lyderystė. Ir kad geriausi lyderiai eina ten, kur geriausi lyderiai eina ne ten, kur jau yra kažkas padaryta, o geriausi lyderiai eina ten, kur reikia tuos tiltus statyti. Tai aš iš tiesų pamačiau, kad yra galimybė Lietuvoje. Mes neturėjom nei vienos programos, nei Lietuvoje, nei per Baltijos šalis, nei apskritai mūsų regione, kas būtų su lyderystė. Ir mes kaip auganti, konkurencinga šalis, be lyderystės programų, atmetant jau vadovų studijas. Ir iš tiesų aš pamačiau, kad tai yra vertė ir ta vieta, kurioje tą vertę reikėtų kurti. Bet dažnu atveju mes girdim tikrai tiek medijose, kad lyderiai. Ir kas yra tas lyderis ir šiaip kas yra lyderiavimas? Kaip pati tu tą supranti? Nes aš dar gerai pamenu, kad motyvacinio pokalbio, stojant į programą metu, klausi tokio klausimo, kas yra man lyderystė ir kaip aš tą suprantu, kaip aš galėčiau tą apibrėžti. Tai man labai dabar įdomu paklausti tavęs to, priminti man ir to pačiu priminti bendrai, kaip tu tą supranti. Sėdžiu ir galvoju, o ką tu pasakei per interviu? Aš irgi nepamenu. Ne, aš manau, kad... Matyt kažką gero, nes visgi priėmiau į programą, ne? Matyt kažką tikrai taip. Tai man tiesiog, žinai, smalsu dėl to, kad tas pats žodis lyderystė, aš kaip ir įsivaizduoju, skėtis, ir po savim talpina labai daug skirtingų elementų ir tai yra multidisciplininis, sakykime, tas toks, sakykime, terminas, kuris daug apima ir dažnai būna, man atrodo, kad daug kas šiomis dienomis, nori būti lyderiais, bet niekada nesupranta, kokia našta, kas ateina su žodžiu lyderis ir kas yra iš tiesų ta tikroji lyderystė. Tai gal galėtum papasakoti, kaip šitoj programai būtent ir dėliojasi. Man lyderis arba lyderė yra žmogus, kuris nori daryti pokytį ir eina jo daryti. Ar ne? Kuris galvoja, kad aš turiu tą norą, vidinę motyvaciją tą daryti ir iš tiesų pasiryžta ir savo veiksmais parodo, kad tą daro. Šita programa buvo sukurta tokiems žmonėms, kurie arba jau yra lyderystės kelyje, vadinasi, galbūt ką tik tapo komandų vadovais, galbūt kuria savo verslą, galbūt jau yra kelionėje tos lyderystės, o galbūt dar nėra, tačiau norėtų ten būti ir jaučia, kad viduje aš turiu tą potencialą. Tai dėl to buvo ir sukurta ta programa tokiems žmonėms, tokiam lyderystės suvokimui. Aš manau, kad labai didelė problema dažnai yra, kad mes misinterpretuojam lyderystę. Visi galvoja, kad lyderystė tai yra rolė. Lyderystė tai yra buvimas CEO arba direktoriumi arba, nežinau, prezidentu arba dar kažkokia tokia žymesnė rolė jos turėjimu. Lyderystė iš tiesų yra tas pokyčio darimas ir tai gali būti tavo organizacijoje, tai gali būti visuomenėje, tai gali būti sporte, politikoje ir kitose vietose. Ir ta programa yra visiems tiems, kurie nori būti lyderiais savo sritise, kad ir kokia ta sritis būtų. Ir pat žinai, vienas iš programos išskirtinumų yra, kad žmonės ateina iš labai skirtingų sričių. Mes ir, man rodos, ir jūsų kohortą turėjom nuo menų ir biotechnologijų iki tos pačios vadybos mokslo, architektūros ar dar kažkokių sričių. Ir aš manau, čia tas yra labai svarbus elementas, kad visi tie žmonės iš skirtingų sričių susitinka tam, kad galėtų padaryti tą pokytį apskritai pasaulyje. Ir
kadangi vis tiek aš esu ir susipažinęs su tavo publikuojamais darbais ir tuo pačiu buvai mano magistro baigiamojo darbo vadovė. Reikėtų pažymėti, kad Džiugas gavo 10. Bet man labai... vienu geriausių darbų. Čia taip, bet ne aš vienas. Gerai, kad turėjau ir nuostabų partnerį Dominiką. Bet dėl ko, iš ko mano kitas klausimas kyla, tai vis tiek, visi per gyvenimą einam su kažkom patirtim. Ir mano, tarkim, noras rašyti darbą buvo motyvuotas, tarkim, neigiamos patirties, tarkim, lyderystės, ta tema. O pačiai kaip, kodėl tu atėjai ir aš žinau, kad tikrai tu ir tuos negatyvius lyderiavimo požymius labai ir asmenis ir aplamai, tuos, kaip čia angliškai, tai hubristic leadership nagrinėjai ir kaip pati iki to atėjai, koks buvo tas akstinas, pun intended, nagrinėti. Teisingai, mano mokslinė sritis yra lyderystė ir ypatingai ta tamsioji lyderystės pusė, gal dėl to taip puikiai ir sekėsi mums rašyti tavo magistrą. Aš pati į universitetus atėjau iš verslo. Aš dirbau virš 10-mečio versle, IT industrijoje ir ten mačiau tiek labai gerų lyderių, tiek labai prastų lyderių ir po to jau, kai perėjau universitetą, kai perėjau akademinę bendruomenę, teko padirbėti labai įvairiuose universitetuose, tiek Londone, London School of Economics Political Science, tiek po to Australijoje, tiek po to New York'e, Kolumbijos universitete. Ir iš tiesų aš pamačiau, kad labai skirtingi tie vadovai, tie, kurie ateina mokytis, tiek tie, kurie vadovauja tam tikroms organizacijoms. Ir iš tiesų, kad ne visi vadovai yra geri ir kartais trūksta tų minkštųjų kompetencijų. Labai dažnai žmonės sako, lyderystė čiagi per praktiką atsiranda čia nais aš jau kontraargumentuoju, nes jeigu lyderystė tik per praktiką išmoktume, tai visas pasaulis būtų pilnas gerų, nuostabių lyderių, laimingų žmonių ir gerų ir puikiai augančių organizacijų su nuostabia kultūra. Taip nėra, vadinasi, mes turime kurti tokias programas, turime padėti tiems būsimiems ateities lyderiams būti tikrai stipriais, gerais, motyvuojančiais lyderiais, kurie gali daryti tą pokytį. Tai kalbant apie tą pačią studijų programą, ar ne? Tai globali lyderystė ir strategija. Tai, tarkim, tie iš esmės metai studijų, tokių intensyvių studijų, kaip tas atrodo ir šiaip kaip gimė tas visas, sakykime, ne line-upas lietuviškai, tai būtų visas tas paskaitų modulis, kaip surinkai ir kodėl tu tai yra svarbu ir kodėl tie dėstytojai būtent buvo tie, kurie labiausiai perteikė tą žinutę, kuri yra reikalinga visiems tiem įgūdžiam ugdyti. Aš taip atėjau kaip į virtuvę, žinai, tai galvoju, čia yra paskaitų sudedamoji, čia yra visi nuostabūs žmonės, o čia yra tie visi pabarstukai, kurie iš tiesų tie prieskoniai, kurie padaro visą tą patiekalą nuostabų. Tai taip ir gavosi su programa. Buvo kertiniai elementai tokie kaip paskaitos ir kertiniai moduliai. Aš manau, kad kritiškai svarbu mokytis tokių dalykų kaip lyderystė, lyderystės įgūdžiai, apie žmonės, apie finansus, vertės kūrimą, verslumą ir kitus dalykus. Ir tuomet yra tiek, ką praktika rodo, tiek, ką mokslas rodo. Yra dalykai, kurie tau asmeniškai visiems kitiems, kas studijuoja, visiems kitiems, kurie yra karjeroje, padeda tobulėti kaip lyderiams. Yra tokie dalykai kaip coachingas, tokie dalykai kaip mentoringas, tokie dalykai kaip per praktiką, mokymasis. Ir aš norėjau tų dalykų programai, aš norėjau, kad ta programa būtų nestandartinė ir kad tai nebūtų tik paskaitų formatu išdėstyta programa. Dėl to yra, aišku, paskaitos, tam tikri kertiniai dalykai, tačiau yra ir visi tie kiti labai svarbus elementai, kaip mentorystė, pats esi turėjai, coachingas, pats esi turėjęs, skrenda mokytis į užsienį, Izraelį arba Čilę, kviečiam išorinius lektorius, labai daug praktikų, 50% lektorių yra ne iš Lietuvos, ką irgi labai norėjau tą tarptautiškumą palaikyti tiek tarp tų, kurie moko, tiek tarp tų, kurie ateina mokytis. Bet manau, kad tie visi elementai ir padaro tą programą tokią įdomią. Tai aš galiu tik tai patvirtinti ir iš tiesų, gal čia yra toks mitas, kada daugelis ten, tarkim, dėstančių žmonių dažniausiai būna geri teoretikai, bet nebūna labai geri praktikai. Ir kadangi man teko tą patirti, kur tikrai yra atvykstantis dėstytojai, kurie ir praktikavę, ir moka interaktyviai ir įdomiai išdėstyti, būtent tikrai multikompleksinės visokias situacijas, tai tikrai puikiai, sakykime, pertikiama ta pusė man iš mano patirties. Tai
Jo, ir gal dar papildysiu tave, programoje nėra nei vieno žmogaus, kuris būtų buvęs tik tai, pavyzdžiui, tik tai teoretikas, ar, pavyzdžiui, akademikas, kad ir įskaitant mane, aš atėjau iš industrijos, dar keletą žmonių, kurie irgi yra, jau dabar dirba daugiau universitete, jie atėjo iš praktikos, ir tada yra dalis, žmonių, kurie absoliučiai ateina tik iš industrijos ir tik atsineša tą industrijos žinias ir praktiką ir pasako iš savo perspektyvos. Tai aš manau, kad čia toks labai, labai geras, toks modelis. Taip. Ir minėjai tą pačią mentorystę ir coachingą. Daugeliu, man atrodo, jeigu paklausus, mentorystė, kas iš jos, kokiu būdu, jeigu ir, tarkim, paimtume skirtingų amžiaus kategorijų žmonės, tarkim, tikrai kai kurie gali būti skeptikai, nes maždaug aš pats viską žinau, bet iš tiesų nelabai gal supranta, kokia esmė. Tai, iš tiesų, norint perteikti tą žinutę, tas pats coachingas ir ta mentorystė, pradeda nuo mentorystės, dėl ko tai yra svarbu. Ir gal, tarkim, sakykime, gali pati tų pavyzdžių papasakot, kuomet ta mentorystė žmonėm atvėrė akis, kurie kartu buvo. Žinau, kad kartais vis dar dėl kažkokios priežasties yra tas požiūris, kad aš pats galiu, iš tiesų mes visada su kitais galime daugiau, čia vienareikšmiškai. Ir ypatingai toje karjeros fazėje, kurioje mes norim kažką keisti ir čia jau nebe apie amžių yra kalba. Tiek praktika rodo, tiek moksliniais šaltiniais yra įrodyta, kad mentorystė veikia. Aš pati esu turėjusi dar bakalauro laikais prieš daug metų mentorių ir labai buvo smagu po to susitikti po, nežinau, gal ten 20 metų, susėsti jau prie vakarienės čia restorane Vilniaus senamiesty ir sako, žinai, Vita, tu prisimeni mūsų pokalbius apie tai, ko tu nori, apie tai, ką svajoji. Ir sakau, sako, tu įsivaizduoji viskas pasiekta ir sakau, tikrai geras. Tai iš tiesų ta mentorystė veikia dėl kelių dalykų. Pirmas, tai yra žmogus, su kuriuo tu gali pasiklausti. Tai yra ne iš tavo organizacijos, tu gali dalintis kažkokiais dalykais, tu gali dalintis problemomis, kaip tau sekasi karjera. Antras, tai yra žmogus, visi mentoriai, kas ateina į tą mentorystę, tai vienas studentas gauna vieną mentorių. Ir yra mentoriai ir studentai sudėliojami pagal norus, pagal industrijas, pagal kažkokias asmenybinius aspektus. Ir tai yra tas žmogus, su kuriuo tu gali įsikvėpti. Tai yra žmogus, kuris yra daug pasiekęs jau to industrijoje, tai yra C lygio vadovas arba tai yra kažkoks žinomas Lietuvos lyderis kažkokiai kintoje industrijoje. Tai tu visų antra gali įsikvėpti iš to žmogaus, pamatyti to žmogaus perspektyvą. Ir aišku, visų trečia, tai yra kontaktai. Mano yra ta mėgstama anglų kalba frazė, your net worth is your network, ar ne? Tai tavo tie kontaktai lemia labai daug ir mentoriai labai dažnai atveria. Kaip pavyzdys šitoje dabartinėje laidoje, mentorystė ką tik prasidėjo ir turime, magistras vėlgi, aš gal akcentuosiu, ne tik, tu esi jaunas studentas, galbūt toks studentų, kurių jūsų yra nemaža dalis, ar ne, žmogus, kuris jau turi patirties darbinės, kuris atėjo, nes norėjo pakilti į sekančią tokią karjeros lygmenį. Turime ir tokių žmonių, kurie yra jau gerokai pažengę, yra tokių žmonių, kurie yra sukūrę savo verslus, jau tie verslai ir sukurti, ir subankrutuoti, ir nauji sukurti, ir bet šioje laidoje yra. Irgi, ir dabar mintise turiu menyje vieną žmogų, kuris atėjo su didelė verslo patirtimi, yra verslininkas, turi kelis verslus Lietuvoje. Ir, pavyzdžiui, jam mentorystė yra dėl kontaktų. Pavyzdžiui, jo mentoriai yra, žinoma, Lietuvoje verslininkė, dirbantis su startupais, su verslais. Ir per pirmą susitikimą jis sako, 5 žmonės, su kuriais tau reikia papietauti, sako. Per 2 dienas sujungsiu. Ir jau jis pasako, kad jau eina į konferenciją, jau pietavo su kažkuo. Bet tai yra apie tą. Tai gal sakyčiau, tokie yra tie mentorystės etapai. Ir šiaip gal būtent ta gera frazė, kad your net worth is your network. Tai ir manau, kad glaudžiai siejasi su ta po paskaitų veikla, kurią, manau, ir mielai skatini ir tiesiog manau, kad tai yra didelis programos privalumas, kad, kaip ir minėjai, tas tarptautiniškumo aspektas, kai dėstytojai atvyksta iš įvairiausių skirtingų pasaulio kraštų, atsineša tikrai įdomios patirties. Tai man pačiam puikiai, aš prisimenu tą pirmo pusmečio kursą su Kate.
Tai tiesiog tavyje transformatoriškai veikia, tiesiog visos tos paskaitos, bet tuo pačiu ir išėjimas po paskaitų ar to pačio vyno, ar alaus išgerti tikrai atverdavo dar kitokius požiūrį į tą patį žmogų, iš kurio tu mokais ir tą dalinumėsi. Tai kaip tau pačiai visas šitas irgi priėjimas ir gal bendravimas ir kodėl tau tai yra irgi svarbu? Čia gal susišaukia labai ir su mano tikėjimu, kokia turėtų būti lyderystė. Aš manau, kad lyderystę turime dalintis, turime įkvėpti kitus žmonės daryti tuos dalykus, kurie jie turi daryti. Ir tas neformalumo aspektas, aš absoliučiai nepritariu tai tokiai, 116 lygių hierarchiniai lyderystė. Aš manau, kad tai yra labai atgyvenęs modelis, neveikiantis šiuolaikinėje industrijoje, absoliučiai. Ir čia tiesiog mes pasmerkti nesėkmė, jeigu verslas ir toliau. Taip. Dabar jau skaitmeniniai tokio visuomeniai statysim ant to. Dėl to tas neformalumas būtent ir yra tam, kad įgalinti žmonės, parodyti, kad tiek lyderystė, tiek mes, nesvarbu, kokią mes rolę, mes esame visi vienodi, mes galime kalbėtis, mes turime kuo pasidalinti. Tai yra visokie neformalūs renginiai, ir buvo praeitą savaitę su mentoriais, ir mentys ir mentoriai gali pabendrauti tiek mes patys, ir su kviestiniais lektoriais, pats esi prisiminęs, visi lektoriai dažniausiai yra kviečiami, nežinau, pavakarieniauti į vyno, išgerti, pasivaikščioti, kas tai bebūtų. Ir labai skatinam tas visokias kažkokias veiklas, mes esam viską veikę nuo, nežinau, maisto gamybos pamokų iki degustacijos, man rodos, darėm. Vyno degustaciją. Jo, vyno degustaciją, tiksliai, vyno degustaciją darėm. Iš tiesų, apie tai, kad tai būtų tas neformali erdvė, kurioje mes galim bendrauti ir kurią įtraukti kitus ir parodyti, kad, mes galim apsikeisti, apsimainyti ir kad ta lyderystė tai nėra tokia, kad netokia. Lyderystė yra tokia. Atrodo, kad, žinai, kai pasibaigia paskaitų valandas ir kai tu išeini už universiteto ribų, tai visi nusiema tas karūnas, rolės ir tada jau tiesiog esi tu ir ta lyderystė. Ne. Karūną nusiemi prieš ateidamas į universitetą. Šitaip. Gerai. Tai iš tiesų tikrai, man pačiam, kadangi viską tą patyrusiam studentui, aš tiesiog tikrai galiu tik tais linksėti ir sakyti, kad tikrai... O ką tu labiausiai prisimeni? Aš tai dabar galvojau tiesiog apie tos žaidimus, kur mes ant statinių lipom su... Simulacijos, lyderystės simulacijos. Tai iš tiesų, ir apie tą pačią, ir kur lenkiau, žinai, apie tas studijų tą pačią, kaip eiga visą atrodo, nes tikrai daug interaktyvių veiklų yra, kurias kartais netgi tu su skepticizmu pasitinkinęs galvoji, tai čia šiandien mes žaisim, bet tada tu kažkokią žinutę vis tiek išsineši. Ir gal kalbant apie tuos pačius studentus, iš esmės, kad... Kai tu pasibaigi šitą programą, dažnu atveju kartais jau prieš stojant, tu galvoji, ko aš iš to noriu ir sakykime, kai baigi, ką tu su tuo darysi. Tai mano klausimas būtų, tarkim, pasidalinti tiesiog vieno iš sėkmės istorijų, tarkim, vis tiek iš buvusių laidų studentų, kurie, kaip jų gyvenimas, kaip karjera klostėsi po šių studijų baigimo. Čia, jeigu atvirai, tokių istorijų yra tikrai daug. Ta situacija, kai žmogus ateina ir arba pakeičia darbą, arba pereina į aukštesnę rolę, arba sukuria savo verslą, tai čia yra klasika. Čia yra programos klasika. Čia tas atsitinka arba programos per pirmusius 12 mėnesių, arba po to jau ką tik baigus programą. Gal iš tokių įdomesnių istorijų yra vienos merginos iš pirmos laidos, kuri yra užsienietė ir jie atvažiavo čia tiesiog mokytis grinai su mintimi, kad aš baigsiu studijas Lietuvoje ir tada grįšiu į savo gimtąją šalį. Ir jie atvyko į Lietuvą, tuo metu dirbo Europinio kapitalo Vakarų Europos vienai dideliai įmonė. Kol buvo čia, ją nusiheadhuntino lietuvišką įmonę, tai pradėjo dirbti lietuviško įmonė, per Kalėdas pas ją atskrido vyras savaitę, per tą savaitę gavo irgi darbo pasiūlymą versle, tada jis pradėjo dirbti versle, tai niekada ir neišskrido iš Lietuvos. Geras. Ir tada jie liko gyventi Lietuvoje ir jau 3 metai Lietuvoje. Ir gal čia toks, žinai, pastebėjimas, kadangi pati esi tikrai labai dinamiška asmenybė ir niekada nenustykstanti vietoje, vis atrodo nauji iššūkiai, naujos galimybės atsiveria, tu griebi ir, kaip ir minėjai pati, kad planuoji išsikraustyti į Šveicariją, tai man atrodo, kad... Bet grįžti. Čia negazdam. Keliauti reikia, nes, taip sakant, plečiam horizontus bet gal tiesiog yra pastebėjimas, kad kokia esi tu, ko gero,
pritrauki ir panašaus mąstymo žmonės, kurie irgi yra linkę rizikuoti, prisimti tą iššūkį kažką keisti, nes pokytis ir simbolizuoja iš esmės sėkmę, ar ne? Yra tokių kaip aš, yra ramesnių, yra skirtingesnių, ten tos asmenybės, pats žinai, galų gale magistrą rašiai su žmogumi, su kuriuo esate labai skirtingi asmenybėmis ir sekėsi žiauriai gerai dirbti, ar ne? Tai čia tų asmenybių yra visokių, bet gal vienas aspektas, ką aš tikrai atnešu į programą, tai tą tokį praktiškumo ir interaktyvumo elementą. Vėlgi, aš manau, kad tas modelis, kur mes sėdim, ten pasiskaitom, perskaitom vadovėlio 3 skyrių, jau čia yra atgyvenęs, mes turim mokytis to, kad tu išeini pro tas duris ir tu gali tą įgyventi. Va, tu gali naudoti. Va, ką tik aš čia išgirdau, bekalbėdama ten su tavimi ar su lektore, aš išeinu pro duris ir viskas, ir aš taikau. Tai va, šitą, aš manau, aš atnešu ir labai tikiuosi ir toliau tą atnešti ir tobulinti. Ir kaip žinia, planuojat su kiekviena programa, kuri kiekvienais metais, taip sakant, startuoja, kelionę, kuri apjungia tiek buvusius, tiek esamus studentus ir gal galėtum tiesiog plačiau papasakot, kodėl gimė mintis, kodėl to reikia ir kodėl tai yra vertinga. Mokytis galima įvairiai. Ir mokytis galima visur. Ir mano idėja buvo, kad kai tu išvyksti į visai kitą tokią šalį, išlipi iš savo komforto zonos, mokymasis yra kitoks. Dėl to ir padarėm tą vieną iš pasirenkamųjų modulių, dalykų, gali skristi į užsienį ir mokytis intensyviu formatu užsienį. Tai čia būna savaitė arba pusantros užsienio šalyje, kur yra sudėliota programa, vizitai į įmonės, susitikimai su žinomais to šalies lyderiais, kultūrinis verslo pažinimas ir panašiai. Ir tenais intensyviai mokysi. Tai vietoj to, kad būtum pas mus paskaitose, mes mokomės kažkurioje šalyje. Anksčiau mes darydavom tą išvyką ir mokymąsi Izraelyje, dabar jau šiais metais skrendam į Čilę. Tai idėja ir kodėl to reikia, tai visų pirma, kad tai praplečia akiratį. Mano nuomonė, tarptautiškumas ir tas kelionės kažkoks patyriminis aspektas yra labai svarbus. Kuo mes daugiau pamatom, tuo esam lankstesni, atviresni, suprantam kitus ir tokia galbūt daugiau tolerancijos užgimsta. Tai iš tų tas mokymasis užsienį padeda tiek pamatyti kažką, ko galbūt pas mus nėra, įsikvėpti, rasti kitų kontaktų ir galų gale tą kultūrinį elementą pažinti. Tai Čilė atkeliauja, labai laukiu, po 2 mėnesių išskrendam. Ir man, žinai, tarkim dabar kitas klausimas, apie kurį aš jau ilgą laiką galvoju, tai ir man yra labai smalsu, kokia tu buvai, kaip buvai studentė. Tarkim, kokiu požiūrį tai ir kaip, kadangi tu tikrai akademiniai bendruomeniai jau ilgai priklausai. Čia, tu taip galvoji, aš taip negalvoju. Aš taip manau. Žiūri kolegas ir galvoju, oi, va čia tai ilgai. Bet čia, žinai, man atrodo, kad tobulėti, bet čia ir yra esminis dalykas gyvenime, kad keli savo iššūkius ir visą tai galvoju, kur dar galiu pasitemti. Bet tiesiog, grįžtant į tą pačią pradžią, kai buvai studentė, ar ten, žinai, bakalauro studijos, ar magistro studijos. Ar doktorantūros studijos. Kaip pačiai dėliojasi viskas? Ir kodėl to buvo svarbu? Mokslas man visada patiko, aš dariau tarpus tarp mokslų ir turėjau darbinės patirties tiek bakalauro metu, po to tarp bakalauro magistro, tada magistro metu, tada tarpe tarp doktorantūros, tai tas labai padeda šiek tiek susidėlioti, suprasti, apie ką čia pačiupinėti skirtingas sritis ir taip toliau. Aš jau labai per skirtingos mokslo šakas, pradėjau nuo ekonomikos, aš baigus ekonomiką bakalaurą. Supratau, kad čia labai įdomu, bet viskas apie skaičius, galvoju, tai kur tie žmonės tose skaičiuose, tai tada nuėjau į organizacinę psichologiją, jau studijavau užsienį, Londone, tada ten labai buvo įdomu žmonių aspektas ir tada galvoju, pamačiau problemą, lyderystę ir galvoju, o šitą reikia spręsti. Ir aš sakiau, kad niekada neįsiu į universitetą, nes doktorantūra buvo man, dėl to, kad aš spręsčiau labai konkrečią su ta tamsia lyderystės pusė, su vadovų ego susijusią problemą ir taip gavosi, kad niekada nesakyk niekada. Bet galbūt vienas iš dalykų, kas ir mane įkvėpė ir nežinau, kiek įkvėpė, nežinau, bet jūs, kurie studijuoja ir panašiai, aš kai buvau bakalaure, tai aš žiūrėdavau, man labiausiai patikdavo paskaitos tų
jaunesnių mūsų profesorių, ar ten docentų, ar asistentų, kurie ateidavo ir tikrai su visa meilė ir širdimi įdėdavo į paskaitas ir dar kažką, kurie yra nenuvargę, nepavargę, nenuobodus ir iš tiesų aš taip žiūrėtų ir galvodavau, jeigu kada nors man teks galimybė kažkaip taip daryti, tai norėčiau būti tas žmogus, į kurį visi žiūrėtų ir galvotų, aš noriu irgi taip daryti kažką, tai galbūt tas kažką užkabino, žinai, pasąmonė ir taip galiausiai taip prasukė greitai, 15 metų žiūriu, aš čia. Sveiki. Labai smalsu, kas dar bus, žinai, tai labai daug įdomių dalykų gali tikrai gimti. Ir man tiesiog dabar šiaip smalsu, kadangi jau ne pirma globalios lyderystės ir strategijos karta auginama, arba jau, taip sakant, užauginta, tai kaip pačios studijos tiesiog padeda tapti tuo vadovu, bet tarkim, kaip ir minėjai, kad kai kurie ateina ten, tarkim, būna aukštinti į vadovo poziciją ir jiem reikia įgauti tuos įgūdžius, bet gal gali pasidalinti, ką esi pastebėjusi studentuose, kurie būtent baigia tas studijas, kaip tai tolesniam kelyje jiems sekasi būtent, sakykime, tą, ką jie išmoko, panaudoti praktikoje. Žinok, nebūtina net baigti, kad panaudotum praktikoje, bet pavyzdys iš praeitos savaitės, iš tiesų dabar priminės. Nauja laida, 4 laida, reflektuojam, baigiam 1 modulį lyderystės, kuris jau, kur mokosi su manimi ir kitų profesoriumi. Ir aš sakau, pareflektuojam šiek tiek pabaigojame 5 minutės, ką pasiėmėm. Ir vienas studentas sako, sako, per 3 paskaitą supratau, dėl ko mano 2 verslas bankrutavo. Sakau. Sako, per 3 supratau, kodėl vos nežlugo 3, bet pavyko išgelbėti. Sakau, kaip gerai. Tai sako, aš galvoju, kiek aš būčiau klaidų išvengęs, jeigu būčiau atėjęs anksčiau. Tai atsakant į tavo klausimą, tai pirmas yra išvengti klaidų. Mes visi turime tą klaidingą prielaidą, kad nereikia mokytis, per praktiką išmoksiu. Ir per praktiką tikrai daug išmoksim, bet natūraliai. Kiek klaidų priveliam, visi, nes mačiau žmogaus, kurio karjera eina be klaidų. Taip. Tai visų pirma, tos studijos tau padeda išvengti tų klaidų. Tai čia pirmas. Antras, paskaitos sudėliotos labai praktiškos ir simuliacinės. Tai vadinasi, tu gali prasitestuoti tam tikrus dalykus, ar tai bebūtų grįžtamasis ryšys, ar kažkokios strategijos sukūrimas, ar galų gale net verslumo modulyje apie kažkokias idėjos ir verslo sugeneravimą. Tu visą tai gali prasitestuoti, kas simuliaciniai mūsų programos rėmuose, vietoj to, kad tu iš karto padarytum kažkokius didelius žingsnius, tai tas labai padeda prasitestuoti, pažiūrėti, ar tai veikia ir tada jau eiti į didesnį rinką. Na ir trečias iš tiesų yra tas palaikymas ir kiti žmonės. Vėlgi, kiekvienas žmogus, kuris jau yra atrinktas patekti jau tą programą, kuris jau ateina, aš pati vėlgi prisimenu, aš man rodos klausiau, o ką, vienas iš kitų klausimų, klausiu, sakau, ką jūs atnešat šito stalo, mes čia geriam kavą, vandenį ir tada egzistencinės mintis, ką aš čia atnešu, žinai. Ir žmonės atneša įvairius dalykus, kažkas atneša savo optimizmą, kažkas struktūrą, kažkas tarptautiškumą, kažkas kažkokią kultūros, naujos supratimą, suvokimą ir panašiai. Ir kai mes tą visą sudedam, tai ir paskatina tave augti, nes tu matai, tu turi ir palaikymo, ir įkvėpimo, ir supratimo. Tai va. O klausyk, aš dabar tai pradėjau galvoti apie tą egzistencinius klausimus, o ką tu pasiimi iš programos? Iš tiesų, baigėjai, ir jau karjerą, ir einas daug visokių įvairių veiklų. O ką tu pasiėmė labiausiai? Aš labiausiai pasiėmiau šiaip, bet norėjau ir tuo pačiu pasidžiaugti dėl to, kad pats magistro baigiamasis darbas, ką pati minėjai, kad vienas tu nieko nepasieksi, vienas tu gali greičiau sudegti arba susideginti, žinai. Bet yra tas momentas, kad kai ateina daug žmonių iš skirtingų laukų ir tu tiesiog plėti savo akiratį, tiesiog gerbdamas ir kitų nuomonę ir suprasdamas, kad yra dar neatrastų klodų ir kai sėdi dirbti į vieną komandą arba sėdi prie vieno baigiamojo darbo, tai tas rezultatas yra dvigubai stipresnis, jisai liejasi be galo sklandžiai
Ir tas darbas yra tiesiog nuostabus ir aš, man atrodo, kad tu pati puikiai prisimeni, kaip man su Dominiku gerai sekėsi rašyti magistrą ir aš po šiai dienai labai džiugiuosi, kad kažkaip tiesiog taip suėjo tas mūsų duetas ir dėka to, kad yra tokia galimybė suteikiama ir tikrai tai dar kartą parodo, kad bendradarbiavimas ir tas lyderystės, sakykime, nereikia būti vienam lyderiui, gali būti keli lyderiai ir tas gebėjimas pasiskirstyti rolėmis atitinkamai pagal pajėgumus atneša tikrai labai nuostabių rezultatų. Tai aš tiesiog tą tikrai labai pastebėjau ir man šitas dalykas smarkiai rezonuoja, kad vienas gali norėti daryti daug, bet rezultatas gali nebūti toks, koks gali būti padaręs 2, 3, 4. Taip, vienas laukiame karys ir vienas lyderis ir nelyderis, žinai, be sekėjų. Tai va, dar čia papildant tave. Žmonės dažnai nustemba atėję į SEMą, kad magistrą galima rašyti arba vienam, arba dviese, pavyzdžiui, tai jau tu su kažuo, tai čia pirmas dalykas, o antras, kad mes vėlgi jau nuėjome nuo to seno požiūrio, kad magistro darbas turi būti kažkokios teorinės, nežinau, problemos analizė. Dabar magistro darbai, kaip pats prisimenu, aš sakiau, raskit problemų versle ar kažkur lyderystėje, ar dar kažkame, kurią norite išspręsti ir jūs visi rinkote savo temas, savo problemas, kurios jums buvo aktualios ir jūs su Dominiku nusprendėte analizuoti ir sukurti iš tiesų dirbtinio intelekto algoritmą, kuris suklasifikuotų tuos lyderius pagal tamsus, netamsus lyderius ir pagal tą ir ieškoti, kas daro žmonės, kad jie visgi nukeliauja tą tamsią pusę, o ne šviesę. Kiti žmonės renkasi įvairiausias nuo, nežinau, Gen Z grįžtamo ryšio poreikiai iki kažkokio verslo strategijų kūrimo ir dabar net turim iš tiesų vieną šiais metais magistrą, Your Net Worth is your network. Tai bandysim protestuoti tą realybę ir iš tiesų tavo socialinis ratas tau galiausiai prisideda prie tavo tolimesnės sėkmės finansiškai. Tai vat, po metų galėsim pasikalbėti, net ne po metų, po pusmečio, paklausk manęs, skambtau po pusmečio. Gerai. Tai šiaip šitą notą ir labai noriu padėkoti, kad sutikai ir pasidalinti dar kartą ir tiesiog tikrai verta ir visą laiką įdomu tą klausyti ir verta tikrai visą laiką grįžti ir ačiū labai, norėjau padėkoti ir tiesiog smagu matyti vėl. Visada.